Na kaip, vis dar blaškaisi, kuo būti? O jeigu skaitmeninio verslo analitiku? Skaitmeninio verslo analitikas tai yra žmogus, kuriam patinka naujovės, pokyčiai, nauji projektai, virtuali realybė, dirbtinis intelektas, robotizavimas, daiktų internetas arba didieji duomenys. Be šio žmogaus naujosios technologijos nebūtų sėkmingai integruotos įmonės veikloje. Jis įprastus veiklos procesus konvertuoja į skaitmeninę formą. Tai yra žmogus įmonėje, be kurio šiuolaikiška įmonė negali egzistuoti. Tad kuris esi tu? Nori sužinoti daugiau?